Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Dvyniai. Koks pagrindinis įvykis laukia dvynių 25 metų 1 lapkričio savaitę? Pagrindinis įvykis dvyniams. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti dvyniams? Na kągi dvyniai, labai įdomus mėnuo jūsų laukia. Matau, kad kiekvieną savaitę jums iškrito po vieną didįjį arkaną, tai kaip ir visos savaitės bus svarbios. Pozityviausia, kurios jūs greičiausiai labiausiai lauksite, tai bus 4, o pirmosios 3 bus labai pasyvios energetikos. Toks jausmas, kad daug kas vyks jūsų galvoje. Ir jum netgi keletas kortų pasikartojo. Pavyzdžiui, 1 savaitę jūs turite didįjį arkaną Mėnulį, 3 savaitę dar kartą iškrenta Mėnulis, tuomet 1 savaitę turime kardų dvejetą, 2 savaitę taipogi turime kardų dvejetą. Tai 2 kartus pasikartojo Mėnulis ir kardų dvejetas. Abi kortos yra labai pasyvios, taip? Bet pradėkime nuo jūsų tos pirmosios savaitės, viską aš jums čia detaliai papasakosiu. Tai jūs pradedate su didžiuoju arkanu Mėnulis, taip? Mėnulis yra nakties korta, moteriškos energetikos korta, viskas, kas susijęs su moteriškumu, emocijomis, padidintų jausmingumu, motinystę. Bet taipogi, kai visada pagal šią kortą sakau, kad rytas už vakarą protingesnis. Kai ateina pas mus Mėnulis, mes nematome visos tiesos. Apskritai korta yra puikiai ezoteriniams dalykams, gilinimuisi į savo emocijas, gali būti paryškėjantis sapnai kažkokie taip, galbūt dalis veiksmo jūsų gyvenime vyks naktį taip. Bet dažniausiai tai būna korta, kuri kažką tai slepia. O kadangi mes turime lapkričio mėnesį retrogradinį Merkurijų, kaip ir sakiau, per retrogradinį Merkurijų daug kas nuslepia kažkokius tai faktus, nebūna atviri. Žodžiu, neskubėkite daryti išvadų, nes greičiausiai jūs pilnai visos situacijos nematysite. Bet puikiai korta motinystės reikalams. Puikiai korta gilinimuisi į ezoterinius dalykus, į jausmus, emocijas, dvasinius dalykus. Bet prie to paties jums iškrenta labai panašios energetikos korta kardų dvejetas. Kardų dvejetas yra, kai mergina renkasi kelią, nežino, kurį iš 2 variantų pasirinkti. Ir mes vėlgi matome Mėnulį, tai vėlgi yra nakties korta. Kad yra kažkokia tais nežinomybė ir pakol jūs turite tą nežinomybę, jūs kaip ir negalite judėti į priekį. Čia yra ir baimės korta, taip, pas merginą akis užrištos, jinai labai bijo pasirinkti neteisingai. Ir toks jausmas, kad jūs tą rezultatą ar pasirinkimą, ar žinią kažkokią, tai rezultatas pas jūs bus 4 savaitę.
O iki tol pas jūs visą laiką ir bus tokia nežinomybės, baimės, dvejonių energetika, na, tokia pasyvi, taip. Kardai pas mus viskas, kas vyksta mūsų galvoje. Mėnulis yra mūsų emocijos. Tai toks jausmas, kad didžioji dalis veiksmo lapkričio mėnesį vyks jūsų galvoje. Ir dar viena korta, kuri iškrito, jau mes čia matome ugnies stichiją, mes matome, kad net spalvos keičiasi į gelsvą, taip. Lazdų tūzas. Užsidegusi motyvacija, kažkoksai tai naujas veiksmas, kurio iki tol nedarėte. Lazdos yra pas mus fiziniai veiksmai, kas gali būti, pavyzdžiui, nusprendžiate pradėti sportuoti. Arba ateina didžiulė aistra, kažkokiai tai naujai sričiai. Net ir aistringi santykiai gali būti, ne viskas, kas susijęs su kibirkštėlė. Atkeliauja pas jūs iš vidaus tą vidinę kibirkštėlę, pas jūs atsiranda kažkoksai tai impulsas daryti kažką naujo. Ir tai visiškai nesvarbu kas, kažkam tai bus, kaip ir sakiau, sportas. Kažkas susimanys išmokti gaminti, kažkas susimanys išmokti vairuoti, kažkas susimanys padaryti remontą namuose, kažkas susimanys persikraustyti, kažkas susimanys keliauti. Taip, tie fiziniai veiksmai, tas impulsas. Tai toks jausmas, kad jūs turite tą idėją, jūs turite tą norą viduje, bet kažkaip jūs bijote jį įgyvendinti, galbūt taip. O galbūt jūs rizikuojate, to imatės, bet vis tiek, su dvejonė viduje, kad ar pavyks, ar man vertėjo tai daryti, taip? Bet smagu, kad atsvarai, jums bent viena tokia saulės ir dienos korta iškrito, taip? Nes dvi tokios, nakties kortos. Toks jausmas, jūs pradėsite kažką naujo arba turėsite idėją, bet jūs kol kas bijosite ją įgyvendinti, jūs mąstysite, ar reikia, taip? O galbūt jūs turėsite du pasirinkimus ir galiausiai nuspręsite taip ir vienu iš jo imsitės. Nes mes matome čia dvi pusės, du kardai, taip, čia atvaizduojami du gyvūnai iš šonų, tas dvilipumas, taip, o čia mes matome vieną lazdą, aiškią kryptį kažkokią tais. Tai toks jausmas, kad galbūt fiziškai jūs imsitės kažko taip ir galbūt jūs net drąsūs labai atrodysit, bet galvoje tai pas jūs bus visiškai priešingos emocijos, tokia baimė, nežinomybė, taip, pasimetimas, neužtikrintumas. Tuomet antrąją savaitę, kaip ir sakiau, pas jūs vėlgi ateina tas pats kardų dvejetas, taip. Ir toks jausmas, kad pas jūs vis dar tęsiasi ta nežinomybė, baimė, galbūt jūs vis dar renkatės, nežinote, ką pasirinkti, kurią kryptimį eiti, taip. Arba tiesiog elementari baimė. Pavyzdžiui, žinote, bet bijote. Ir matote pas šią merginą apskritai net kardai sukryžiuoti taip, kad ne, aš atsisakau, mano atsakymas ne, taip, aš nieko nedarysiu. Ir prie to paties jums dar iškrenta monetų penketas, krizinė korta susijusi su finansais. Galbūt kažkas daug pinigų išsileisite antrąją savaitę, taip, tai labai atsargiai, kad tų pinigų užtektų, sakykime, iki kito atlyginimo pratempti, taip. Kažkam tai gali būti susirgimas, kadangi monetų penketas gali rodyti, suprastėjusią sveikatą, pavyzdžiui, drebuliuką, šaltį, blogą orą. Kartais būna netgi tokių dvasinių vertybių trūkumas, to vertybinio stuburo trūkumas, taip. Kai jūs nesuprantate, kokios jūsų gyvenimo vertybės, dėl to jums sunku praeiti per tą krizę, taip, nes jūs neturite inkaro, kuris jūs išlaikytų, kad ir kokia bėda pas jūs gyvenime ateina, taip. Ir būtent ir čia mes matome pagal šitą kortą, kad vėlgi tokia baimė, taip, bet jeigu jūs turite tą stiprų vertybinį stuburą, jeigu jūs aiškiai suprantate, dėl ko jūs gyvenate ir koks jūsų gyvenimo tikslas, tai pas jūs neturėtų būti nei baimių, nei abejonių, nei nepasitikėjimo savimi, kad galbūt aš einu ne ten. Galbūt baimė dėl pinigų, dėl finansinių reikalų, taip, bet kaip ir sakiau, ketvirtąją savaitę ten pas jūs viskas išsispręs. Tai labai atsargiai, jeigu turėsite kažkokių tai pirkinių, tai pasiplanuokite savo finansus taip, kad nebūtų, kad išlaidos aukštesnės už pajamas. Taipogi apskritai šitos dvi kortos yra labai puikios, jeigu jūs patys save izoliuojate nuo kažko, tai pavyzdžiui, nusprendžiate atsisakyti cukraus. Turite kažkokių tais pagundų, bet jūs nusprendžiate įvesti discipliną ir matome taip, tiek mergina sako ne, tiek šita korta yra tokia, ne energetikos krizinės.
Tai vat, pavyzdžiui, askezei puikios kortos, taip. Askezė mūsų gyvenime reikalinga, jinai labai pakelia vibracijas į kitą lygį, taip. Jeigu mes sugebame, būdami puikioje situacijoje, apriboti save nuo kažko, tai net ir mūsų džiaugsmo hormonai pradeda kitaip išsiskirti, taip. Nes jeigu mes visada viską sau leidžiame, taip, tai pas mus dingsta tas gyvenimo džiaugsmas, tas užsidegimas, ta motyvacija. O pabandykite, pavyzdžiui, kažkurį tais laiką atsisakyti saldumynų ir jūs pamatysite, kaip jums tas pyragėlis tiek daug džiaugsmo pagaliau vėl pradeda nešti, taip. Tai va šios abi kortos yra labai puikios, jeigu jūs norite sąmoningai nuo kažko susilaikyti dėl savo geresnės, pavyzdžiui, sveikatos ar emocinės būsenos. Ir prie to paties jums dar iškrenta puikus didysis arkanas stiprybės jėgos korta. Tai reiškia, kad jums užteks stiprybės praeiti šią situaciją. Ir būtent tos vidinės stiprybės, taip, šita moteris sutvardo liūtą, nebūdama agresyvi, jinai yra absoliučiai rami, bet pas ją iš visatos keliauja nesuskaičiuojamas kiekis tos begalybės energijos teka per ją. Ir tokiu būdu jinai gali suvaldyti šitą situaciją. Taipogi jėgos korta yra labai puikiai, kai reikia peržengti per savo baimės, rodo, kad jums pavyks peržengti, rodo, kad jūs gausite puikų rezultatą ir netgi jūs galite būti labiau pastebėti, taip jūsų tas vidinis šarmas trauks kitų dėmesį. Tai kad ir kokios baimės krizės pas jūs čia bus antrąją savaitę pagal šias dvi kortas, bet jums šitas didysis arkanas rodo, kad nepergyvenkite, viskas bus puiku, jūs sugebėsite per tai praeiti. Tuomet trečiąją savaitę pas jūs dar kartą iškrenta mėnulio korta ir šalia mėnulio jums dar iškrenta monetų karalius. Reiškia, trečiąją savaitę jūsų gyvenime bus svarbus kažkoksai tai vyrukas, subrendęs maždaug nuo 35 metų. Monetos gali reprezentuoti jo zodiako ženklą, tai reiškia, kad jisai gali būti mergelė, ožiaragis arba jautis, o jeigu ne, tai jo profesija bus susijusi būtent su finansais. Arba jisai bus labiau pasiturintis, jo statusas būtent socialinis gali būti aukštesnis, taip. Tai gali būti tiek direktorius, tiek jūsų vadovas darbdavys, tiek finansų analitikas, tiek auditorius, tiek bankininkas. Bet taipogi tai gali būti ir jūsų antroji pusė, ir jūsų brolis, ir jūsų tėtis, kažkokia vyro figūra ir kažkaip jisai bus susijęs su finansiniais reikalais greičiausiai, nes jums prie to paties iškrenta monetų devynetas, aukšto finansinio rezultato korta, puikaus finansinio rezultato korta. Tik tais problema, kad čia pas jūs iškrenta mėnulis. Vėlgi galbūt šitas žmogus nuslėps savo finansinę padėtį, taip. Kažkas neaiškaus vyks būtent su tuo vyruku ir su finansais, aukštais finansais. Tai būkite atsargus trečiąją savaitę, taip, galbūt ne viskuo reikia pasitikėti, kuo tas žmogus, jums prikalbės, taip, ką prikalbės. Nedarykite per skubių išvadų. Pagal šias kortas gali būti, kad, pavyzdžiui, šis vyrukas pasirūpins jūsų geresnę finansinę situaciją, taip, bet tas mėnulis, aišku, geru atveju čia gali būti motinystės korta, kad jūs sužinote apie nėštumą, pavyzdžiui, taip, ir jūsų vyrukas prisiema pilną atsakomybę, iškart sustiguoja finansus, taip, bet taipogi jūs galite jausti, iš kitos pusės gali būti nepasitikėjimas tokiu žmogumi trečiąją savaitę. Tai viską tikrinkite, analizuokite, kaip jau sakiau, trečiąją savaitę pas mus atkeliauja tas šešėlinis retrogradinio Merkurijaus periodas, taip, tai tikrai galite visos tiesos nežinoti. O ketvirtąją savaitę, tai čia pas jūs, wow, kokios kortos atkeliauja. Mes turime didįjį arkaną sėkmės fortūnos ratą, kuris reiškia sėkmę ir ne tokia sėkmė, dėl kurios jūs dirbote, bet ta sėkmė, kai netikėtai taip likimas susiklosti. Prie to paties pas jūs dar ateina monetų 10 aukščiausių finansų korta ir pas jūs tie finansai, kaip mes matėme, gerėja kiekvieną savaitę, taip. Jeigu antrąją savaitę, jūsų finansinė padėtis gali būti prastoka arba jūs daug išsileisite, tai trečią savaitę mes jau turėjome monetų 9, bet kadangi čia mėnulis neaišku, taip, kas čia bus su jais susiję. Bet jau ketvirtąją savaitę jums iškrenta monetų 10, taip, tai pačių aukščiausių finansų korta.
Tai gali būti tiek, kad kažkokie tai pinigai bus susijęs su šeimos nariais, taip, reiškia, jeigu šeimos narių finansinė situacija gera, tai bus ir jūsų gera, taip, nes čia būtent 10 yra va tokio kelių žmonių indėlio korta. Gali būti kažkokie tais šeimos verslo reikalai arba didelių pirkinių reikalai, bet 4 savaitę, kaip ir sakiau, pagal retrogradinį Merkurijų negerai pirkti kažką, taip. Bet galbūt jūs nusipirkote anksčiau, taip, o dabar jūs tiesiog turėsite 4 savaitę laiko pasidžiaugti. Taip pat būtent tas sėkmės fortūnos ratas vis dėlto yra ratas, tai gali kažkas tai būti susiję būtent su transporto priemonėmis, kurios turi ratus. Kelionės, pagal šias abi kortas tikrai gali būti transporto priemonės įsigijimas, taip. Ir jums iškrito dar viena korta. Lazdų riteris. Lazdų riteris yra, jeigu mes čia turėjom tokį pirmą kibirkštėlę pirmąją savaitę, tai 4 savaitę mes turime riterį, kur reikalai dar labiau įsibėgėja, taip. Lazdos, ta dar didesnė aistra, dar didesnė motyvacija, dar didesnė ištvermė, dar didesnis judrumas. Labai puikia korta visom gyvenimo sritim. Padidėjusi motyvacija dirbti. Užsidegusi stipriai aistra santykiuose. Užsidegęs noras siekti savo, pavyzdžiui, kūno transformacijos tikslų, taip. Taipogi gali reikšti keliones, kadangi šitas riteris yra labai greitas, labai judrus, tai jums, sakykime, net pagal 2 kortas gali būti kelionės ir plus galbūt kažkokie šeiminiai reikalai. Arba aukšti finansai, arba šeiminiai reikalai. Tai turėsite tokį tandemą paskutinėje savaitę. Netikėtai sėkmė gali atkeliauti pas jūs reikaluose, kurie susiję su pinigais, taip. Pavyzdžiui, netikėtai gaunate didžiulę nuolaidą, netikėtai labai pigiai galite nusipirkti kažkokią tais kelionę į kitus kraštus, taip. Retrogradinis Merkurijus yra puikus pirkti kažką su nuolaida. Jeigu jūs randate prekę paslaugą, kur yra didžiulė nuolaida, tai tuomet galite bandyti rizikuoti pirkti, taip. Tai toks jausmas, kad kažkoks toks sėkmės fortūnos ratas pas jūs atkeliaus būtent 4 savaitę. Pas mus čia jau nebelieka jokių abejonių, visas rūkas išsisklaido ir atsiranda pas jūs dar didesnė motyvacija. Ir jūsų patarimas lapkričio mėnesiui jums iškrito saikingumo korta. Saikingumas yra pati lėčiausia korta, tai ne šiaip savo jums tas visas savaitės krito tokios abejonių kortos ir labai pasyvios, taip. Tai reiškia, apsišarvuokite kantrybę lapkričio mėnesį, nes gali būti, kad rezultatas neateis taip greitai, taip iš karto, kaip jūs norite, bet kaip matėme, galiausiai jisai ateina, taip. Ir taipogi, kaip ir sakiau, būtent saikingumas, turėkite visur saiką. Jeigu įmanoma, tai būtų labai naudinga, kad jūs turėtumėt kažkokią tai askezę, save nuo kažko tais apribotumėt, taip. Ir saikingumas, tai yra tas balansas, aukso viduriukas visose gyvenimo sritise. Tai lapkritis bus puikus mėnuo, būtent kadangi retrogradinis Merkurijus, negalima pradėti nieko naujo, taip, bet o kodėl neišnaudojus to laiko pabūti pasyviai namuose, bet, pavyzdžiui, atsisakyti cukraus, arba susistiguoti savo miegojimo grafiką, taip, arba įtraukti į mitybą daugiau vaisių ir daržovių. Ir būtent tas saikas, taip, finansuose per daug neišlaidaukite, nedarykite kvailų kažkokių tais ekspromto pirkinių. Jums tai yra svarbiausia lapkričio mėnesį. Suprasti, kad reikia tekėti, taip, natūralia vaga. Šita korta visada sako, kad taip, galbūt jums ir reikės palaukti, bet jūs tai, ko norite, gausite pačiu tinkamiausiu laiku. Tiesiog pasitikėkite tomis aukštesniomis jėgomis, kad visata, kad Dievas jums duos tikrai to, ko jūs norite, tada, kada bus jums geriausia tai gauti. Ir būtinai tas saikas lapkričio mėnesį jums bus svarbus. Tai tokia jūsų prognozė. Pas jūs labai, kaip ir jūs dvyniai esate dvilypiai, taip, tai pas jūs ir prognozė labai dvilypi šį kartą gavosi. Pas jūs didžiulis pasyvumas miksuojasi su stipria aistros užsidegimo energetika, taip. Gali būti, kad pasauliu jūs save spinduliuosite kaip užsidegusi energingą žmogų, o viduje pas jūs bus visiškai skirtinga energetika priešinga, taip. Tai tiesiog įsidėmėkite būtent, ko jums reikėtų pasisaugoti, kur įjungti kritinį mąstymą, taip, kad išvengti nereikalingų keblių situacijų. Ir aišku, laukite savo paskutiniosios lapkričio savaitės, savo to
puikiojo rezultato, kurį tikrai gausite, taip? Ir kaip ir sakiau, kad ir kokia atrodo pas jūs ta situacija bebūtų, bet kiekvieną savaitę iškrito nors po vieną kortą, kuri rodo, kad jums pavyks per tai sėkmingai praeiti, taip? Tai linkiu jums didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį dvyniai, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.